Labadiena visiems. Labadiena, daktarė Barnardai. Didžiulė padėka už galimybę atvykti čia ir prisijungti prie jūsų ir jūsų komandos Vašingtone. Labai džiaugiuosi ir dėkoju už jūsų laiką. Galbūt galėtumėte prisistatyti ir papasakoti mums apie tai, kas jūs esate ir kuo užsiiminėjate. Žinoma, visų pirma, tai nuostabu, kad jūs esate čia, Vašingtone. Ir tiems iš jūsų, su kuriais mes dar nebuvome susitikę, mano vardas daktaras Neil Barnard, vadovauju gydytojų komitetui už atsakingą mediciną, o taip pat daktaro Barnardo medicinos centrui. Mes kviečiame žmonės iš viso pasaulio atvažiuoti ir mokytis kartu su mumis. Mes darome tyrimus, mokomasias programas, susijusias su sveika mityba ir ligų pašalinimu. O taip pat pas mus yra programos nagrinėjančios etinius klausimus tyrimuose. Taip, jūs taip pat žinomas kaip didelis augalinės mitybos šalininkas. Tai kogi ji tokia ypatinga? Turiu prisipažinti, kad augau visiškai ne ant augalinės mitybos. Užaugau šiaurinėje Dakotoje, kur buvo mėsos mityba, o daržovės buvo antrame plane. Tačiau tyrimuose mes atradome, kad kai žmonės atsisako mėsos, sūrio ir taip toliau, jie jaučiasi gerokai geriau. Ir kai jie stato savo mitybos racioną ant daržovių, vaisių, pilnų grūdų ir pupelių, šie paprasti sveiki produktai pavirsta į nuostabius patiekalus. Ir labai svarbu, kad šie produktai gali pašalinti širdies ligas, sumažinti kraujo spaudimą. Kai žmonės kenčia nuo diabeto, jiems dažnai tampa gerokai geriau, o kartais liga ir iš viso praeina. Jeigu jūs man pasakytumėte, kai aš mokiausi medicinos mokykloje, kad tai įmanoma, aš nepatikėčiau. Tačiau mes įsitikinome to ir patikrinome šias mitybos rūšis, jos turi jėgą, kurios nėra kitose mitybose. Kaip dėl autoimuninių susirgymų, ar augalinė mityba taip pat padeda? Manau, kad nauja riba, kurią mes matome, tai autoimuninės lygos. Reumatinis artritas – tai klasikinis pavyzdys. Mes darėme mokslinius tyrimus su pacientais, kurie turėjo reumatinį artritą, kuriems sanariai labai skaudėjo, todėl kad jie gydė artritą daugybę metų. Jeigu jūs pažiūrėsite į sanarį, jūs pamatysite, kad jame prasidės uždegimas, jau antikūniai atakuoja sanarius. Pasirodo, kad tam tikri produktai iš tiesų skatina šių antikūnių gamybą, ir jeigu pašalinsite šiuos pačius blogiausius produktus iš jūsų raciono, tai pas jūs yra šansas pasveikti. Mes darėme testavimą, buvo nuostabu matyti, kaip daugelio žmonių situacija nuostabiai pagerėja, kai jie pakeičia savo mitybą. Ir kaip ilgai jūs pats maitinate augalinę mitybą? Aš pradėjau pereidinėti į savo mitybą, kai mokiausi medicinos mokykloje, tačiau turiu prisipažinti, kad netapau veganu, kol nepabaigiau medicinos mokslų. Tai buvo 1984 metais. Suskaičiuokite, tai buvo labai seniai. Iš tiesų, praėjo daug laiko. Leiskite paklausti, gydytojų komitete už atsakingą mediciną jūs ne tik padedate žmonėms, tačiau padedate ir gyvūnams. Aš žinau, kad jūs daug dirbate dėl gyvūnų apsaugos. Gal galite papasakoti, ką jūs darote? Žinoma. Manau, kad tai labai svarbi sritis. Kai aš mokiausi medicinos mokykloje, buvo atliekami eksperimentai ant šunų. Gyvūnus deda ant stalo ir priklijuoja prie jų lipnę juostą. Tuomet jiems duoda įvairius vaistus, tokius kaip norepinefriną, kad pademonstruotų padažnėjusį širdies plakimą, arba propranololį, kad jį sumažintų. Tačiau mes jau žinome, kad medikamentai daro tokį įtaką. Tai buvo tiesiog mokomasis pratimas. Todėl, kai aš buvau studentų mediku, aš atsisakiau dalyvauti tame ir po to aš organizavau grupę, kurioje mes pradėjome skatinti geresnius mokymo metodus ir aš džiaugsmingai galiu pranešti, kad Jungtinėse Amerikos valstijose daugiau nėra jokių medicinos mokyklų, kurios eksperimentuoja su gyvūnais mokymo programuose. Visa tai yra sustabdyta ir analogiškai padaryta Kanadoje. Aš tikiuosi, kad tai bus visame pasaulyje. Tai tiesiog nuostabu. Kaip dažnai jūs matote pacientus, kurių būklė pagerėja pradėjus maitinti augalinę mitybą? Pacientus, kurie sumažina vaistų vartojimą ir netgi gali sustabdyti vartoti juos. Mes matome tai kiekvieną savaitę, kai žmonės pereina į augalinę mitybą. Tipinis pavyzdys – tai žmonės turintys antros grupės diabetą. Jie pradėjo nuo vieno išorinio vaisto, tuomet galbūt pridėjo antrą, jie vartojo insuliną ir darė injekcijas, ir pas juos nebuvo vilties, kad tai gali kažkada pasikeisti. Tačiau, kai mes keičiame jų mitybą, pašaliname gyvulinės kilmės produktus, sumažiname riebalų vartojimą ir parenkame sveikus produktus, jų vaistų poreikis ženkliai sumažėja, o kai kuriais atvejais jiems visiškai nebereikia vaistų. Ir pacientai įkvėpti džiaugiasi.
Galiu įsivaizduoti, nes mano kasdienėme darbe ligoninėje mes niekada nematome, kad pacientai atsikratytų nuo savo vaistų. Įprastai gydytojai išrašo vis daugiau ir daugiau, todėl tai tiesiog neįtikėtina, kad jūs gaunate tokius rezultatus. Su diabetu tai vyksta todėl, kad mes naudojame labiausiai aktualų priežasties pasekmės ryšio suvokimą. Pasenęs priėjimas teigia, kad pas tave diabetas todėl, kad tu valgai cukrų arba duoną, kuri išskiria cukrų virškinimo metu. Ir tai ne diabeto priežastis. Tikroji diabeto priežastis – tai riebalų dalelių sankaupos viduje raumenų ir kepenų ląstelių. Ir tai nustebina žmonės. Tačiau, kai ląstelėse susikaupia riebalai, insulinas daugiau nedirba reikiamų būdų. Taigi, jeigu mes priversime insuliną vėl dirbti, pas jūs yra šansas pašalinti diabetą. Nuostabu. Kaip jūs galvojate, ar gerai sudaryta augalinė mityba tinka visiems, netgi mažiems vaikams ir neiščiosioms moterims, kurios maitina krūtimi? Taip, žinoma, gyvenime nėra tokio etapo, kad racione būtų reikalinga mėsa arba karvės pienas. Ne, neegzistuoja toks gyvenimo etapas, kai jums iš viso reikalingi gyvulinės kilmės produktai. Ir augalinė mityba iš tiesų tinka bet kokiam gyvenimo etapui. Mažyliams kūdikiams, kuriuos reikia maitinti krūtimi, ir maitinimas krūtimi gali tęstis metus, o kartais ir 2 metus. Ir kai prisideda kietas maistas, jis turi būti sudarytas iš ryžių košės ir vaisių, tačiau niekada nėra jokios būtinybės dėti mėsą į racioną. Kai jūs tai darote, jūs padidinate ilgalaikę riziką, su kuria vaikas susidurs ateityje. Tačiau svarbu suprasti, kokie sveikos mitybos elementai reikalingi. Ir tai pakankamai paprasta. 4 sveikų produktų grupės – vaisiai, daržovės, pilnagrūdžiai ir pupelės. Kai sakau pupelės, aš įtraukiu lešius ir žirnius į tą pačią kategoriją. Todėl vaisiai, daržovės, pilnagrūdžiai ir visos pupelių rūšys. Taip pat svarbu vartoti vitamino B12 papildą. Vitaminas B12 nėra gaminamas gyvūnų, jis nėra gaminamas augalų, jis sukuria bakterijos. Ir anksčiau, iki šiuolaikinės eros, kai žmonės nelabai laikėsi higienos, bakterijos buvo žemėje ant augalų. Jūs galėjote gauti jų iš žemės, per pirštus, burną, ir kai kurie žmonės galvoja, kad tai leido mums gauti nedidelį kiekį B12, kurio buvo pakankama. Galbūt tai tiesa, tačiau šiandieną šios dienos jau praėjo ir todėl, kad jums reikalingas B12 dėl sveikų nervų ir kraujo, svarbu vartoti papildą. Teisybė. Tai skamba tiesiog idealiai. O kokių produktų mums vertėtų vengti? Aš vengčiau mėsos produktų ir tai yra ne tik jautiena, tačiau ir visa raudona mėsa, jautiena, kiauliena ir taip toliau. Aš vengčiau vištienos produktų ir visų paukščių. Aš vengčiau ir žuvies produktų, todėl mes visą mėsą pašaliname. Pašaliname ir pieno produktus. Taip, žmonės šiek tiek pasėdo ant sūrio, tačiau aš atsikratyčiau jo. Ir kiaušiniai taip pat mums netinka. Taigi, visus gyvulinės kilmės produktus mes pašaliname, tačiau tam, kad būtų pasiekta maksimali sveikata, aš einu dar toliau. Ir kviečiu žmonės nekepti jų maisto aliejuje, riebaluose. Tokiu būdu mes minimalizuojame gyvulinės kilmės produktų vartojimą. Taip, teisybė. Ir taip pat, žinoma, labai stipriai perdirbti produktai – cukruoti, saldainiai ir panašus. Tai nėra visiškai sveikas maistas. Tai kasgi mums liko? Mums liko mūsų draugai vaisiai ir daržovės, pilnagrūdžiai ir pupelės, tačiau tai viso labo ingredientai. Iš tiesų jie gali pavirsti ryte į didelį dubenį košės, į kurią galima pridėti mėlynių arba riešutų, arba tai, kuo norėsite ją papildyti. Visi makaronų gaminiai iš itališkos virtuvės, visi jie taip nuostabiai dera. Jūs galėjote būti ir Japonijoje, kur jūs ruošiate suvalgyti sushi, ir tai gali būti sushi iš daržovių su agurku, o ne žuvimi. Jeigu tai Latino Amerikos virtuvė, kurioje visi mėgsta pupeles ir tortilijas. Kinų virtuvėje tai gali būti tofu ir ryžiai. Yra milijonai būdų interpretuoti tai, ir jūs galite rasti savo. Tai skamba taip skaniai. Leiskite man patikslinti, mes nekalbame tiesiog apie veganišką mitybą, mes kalbame apie pilnavertę augalinę mitybą, ir tai nėra vienas ir tas pats. Veganiška mityba reiškia, kad jūs nevalgote gyvulinės kilmės produktų, ir tai geras pasirinkimas. Veganizmas – tai visada gerai. Tačiau aš padaryčiau dar vieną žingsnį, nes veganiškoje mityboje taip pat bus viskas be gyvulinės kilmės produktų, ir kai kurie produktai naudingesni sveikatai nei kiti. Taip, žinoma. Leiskite paklausti, ar egzistuoja mokslinis patvirtinimas to, apie ką jūs mums pasakojate? Ar mes nagrinėjame pilnavertę augalinę mitybą kaip alternatyvios medicinos rūšį?
Aš manau, kad daugelis žmonių galvoja apie augalinę pilnavertę produktų mitybą kaip apie alternatyvę mediciną. Tačiau turiu pasakyti, kaip pas žmogų, pavyzdžiui, aukštas cholesterolis, tai yra ne todėl, kad pas jį medikamento lipitoro trūkumas organizme. Ar kažkas panašaus. Kitais žodžiais, žmogus gavo šį nereikalingą riebalą iš maisto ir todėl jų mitybos paskirimas, kurio pagrindas pilnaverčiai augaliniai produktai, iš mano požiūrio taško, tai neturi būti alternatyvi medicina, tai turi būti pagrindinė medicina, tai turi būti tuo, nuo ko mes pradedam. Ir jeigu žmogus laikosi sveikos augalinės mitybos, tačiau pas jį vis dar pasilieka problemos, tuomet jis gali kreiptis į vaistus kaip į alternatyvą. Žinoma, aš sukeičiau šios suvokimus vietomis, dabar medicina ir vaistai tai pagrindas, o mityba – alternatyva, o pas žmonės mityba turėtų tapti pagrindu, o vaistai – alternatyva. Tiems, kurių maistas ne iki galo susitvarko su savo darbu. Aš galvoju, kad kiekvienas gydytojas turi tai žinoti ir kiekvienas gydytojas turėtų pritaikyti tai savo praktikoje. Vis daugiau ir daugiau gydytojų tai daro. Pas mus vakar vakare buvo renginys, kai pas mus buvo daugybė gydytojų, kurie sužinojo apie pilnavertės augalinės mitybos jėgą. Jie iš pat pradžių, kai atvyksta pas mus, daugelis iš jų netgi nežino, kaip maistas daro įtaką širdžiai arba jų kraujo spaudimui, nutukimui arba diabetui. Tačiau, kai jie išeina, jie sužavėti, nes pas juos yra kažkas to, ką jie gali panaudoti savo praktikoje. Tai tiesiog stebuklas. Leiskite paklausti jūsų apie labiausiai paplitusius mitus, kurie liečia augalinę mitybą. Iš kur mes gausime kalcį, jeigu negersime pieno? Kas nutiks su mumis? Karvės negamina kalcio. Kalcis elementas žemėje ir jis patenka į žolę. Per žolės šaknis kalcis patenka į žolelę ir karvė ją valgo. Tai vienintelė priežastis, dėl kurios ji gauna kalcį. Tačiau mes jau galime patys valgyti augalus. Tikiuosi, ne žolę. Tačiau, jeigu žmonės valgo žalias lapinės daržovės, kurios jiems patinka, pavyzdžiui, briuselio kopūstus, brokolius, įprastus kopūstus arba kalė kopūstus, jų yra labai daug, štai natūralūs kalcio šaltiniai. Gerai, reiškia, jie neturi jaudintis dėl kalcio lygio, jeigu valgo pakankamai lapinių žalumynų. Mums vertėtų vartoti pakankamai lapinių žalumynų, kai kurios jų rūšės yra naudingesnės už kitas. Mano apgailestavimui pasakysiu, kad špinatas yra šiek tiek egoistiška daržovė. Kalcis iš jos įsisavinamas labai silpnai, tačiau dauguma lapinių žalumynų turi iš tiesų aukštą kalcio lygį. Ką mes dar galime padaryti dėl mūsų tvirtų kaulų? Ar reikia mums iš viso užsiminėti sportu ir būti fiziškai aktyviems? Taip, duokite jūsų kaulams priežastį gyventi. O tai reiškia pratimus. Ir gaukite saulės šviesos, jis suteikia vitaminą D, kuris leidžia kalcį įsisavinti. Ar galiu paklausti, kas negerai su pieno produktais, kodėl mums vertėtų jų vengti? Pieno produktai daugeliui žmonių yra dalis mūsų kultūros, tačiau tai iš tiesų buvo istorinė klaida. Pienas buvo sukurtas gamtos, jeigu galima taip išsireikšti, kad pamaitintų veršiuką. Ir kai veršiukas tampa pakankamai didelis, kad maitintųsi savarankiškai, tuomet poreikis gerti pieną išnyksta netgi pas jį. Tam, kad pamaitintų veršiuką, pienas pripildytas kalorijomis, stipriai prisotintas riebalais. Ir antra, mitybos medžiaga po riebalų – tai cukrus. Pienas perpildytas laktozės cukrumi, kuris mums iš viso nereikalingas. Kadangi pieną duoda karvė, karvės estrogenai taip pat patenka į pieną. Todėl, jeigu jūs geriate pieną, jūs gaunate visus šios dalykus, kurie jums nereikalingi. Problema su visu tuo, jog kai mes matome žmonės, kurie vartoja pieno produktus, mes matome, kad jie susiję su daugybė problemų, įskaitant ir autoimuninius susirgimus. Taip pat pirmo tipo diabetą. Daugelis žmonių jaučiasi gerokai geriau, kai nustoja vartoti pieną. Skamba tiesiog puikiai. O kaip dėl žuvies? Daugelis žmonių galvoja, kad žuvis yra labai naudinga, o taip pat yra dalis žinomos viduržemio mitybos. Na, žuvis iš tiesų turi omega-3, kas yra naudingi riebalai. Ir tai gerai, išskyrus tai, kad dauguma riebalų žuvise tai ne omega-3. Dauguma jų yra kitų riebalų rūšių mišinys, ir todėl, kai žmonės valgo lašišą arba kitą riebę žuvį, tikėdamiesi gauti šiek tiek omega-3, jie taip pat gauna ir visus likusius blogus riebalus, ir su laiku pastebi, kad priauga svorio arba patiria problemas su svorio normalizavimu, būtent dėl visų tų riebalų, kuriuos valgo. Beje, žuvyje yra gyvsidabrio, sunkiųjų metalų ir kitų medžiagų, kurios mums visiškai nereikalingos. Kaip dėl gerųjų riebalų augalinėje mityboje, kur ir iš kur mes galime jų gauti? Žinote, tai įdomus dalykas. Jeigu jūs paimtumėte žalią lapinę daržovę, špinato lapą arba šiek tiek brokolio arba kažką panašaus ir ištirtumėte jį laboratorijoje, tai sužinotumėte, kad iš tiesų ir juose yra šiek tiek riebalų, be to jie labai turtingi geraisiais riebalais teisingoje proporcijoje.
Geri riebalai, turiu mintyje omega 3, ir todėl jeigu mes vartojame pakankamą kiekį žalių lapinių daržovių ir jeigu jos yra reguliari mūsų raciono dalis, tai jūs taip pat gaunate naudingus omega 3 riebalus. Be to, omega 3 yra daugelį kitų produktų, kuriuos jūs galite pasirinkti. Kai kurie renkasi kanapių sėklas ir čija sėklas ir panašias, pavyzdžiui, sumaltas linų sėklas. Tačiau mano asmeninis pojūtis, kad nepakeičiamos omega 3 riebalų rūgštys tai natūrali daržovių ir pupelių sudedamoji dalis. Žinoma, ir dar viena labai paplitusi problema – geležis. Kaip jūs galvojate, ar veganai susiduria su geležies deficito rizika? Įdomu tai, kad geležies yra tiek daug žaliose daržovėse. Beje, jeigu žmogus turi polinkį gauti geležį iš mėsos, tai iš kur joje atsiranda geležis? Gyvūnai gauna geležį iš žalių daržovių, iš žolės. Todėl, kai žmonės valgo žalias daržovės, jie gauna pakankamą kiekį geležies. Iš tiesų, tyrimuose buvo ištirta, kai žmonės, kurie laikosi vegetariškos arba veganiškos mitybos, iš tiesų gauna daugiau geležies nei mėsa valgiai. Tai gali nustebinti daugelį žmonių, tačiau tai tiesa. Kadangi ši geležis iš augalų, tai įsisavinimas nėra toks aukštas, koks būtų iš mėsos, tačiau iš tikrųjų tai yra gerai. Jeigu pas jūs mažai geležies, jūsų kūnas įsisavins daugiau ir atvirkščiai. Jeigu jūs turite daug geležies, jūsų kūnas įsisavins mažiau. Tai svarbu, nes geležis yra gerai nedideliais kiekiais. Nėra gerai turėti per daug geležies, jeigu pas jūs jos per daug. Tai susiję su Alzheimerio liga ir širdies kraujagyslių lygomis. Nes pas mūsų organizme yra nuostabi sistema, kuris sako, užteks, pas tave organizme jau pakankama geležies, todėl įsisavinkime jos mažiau. Jūsų kūnas gali tai padaryti tik tuo atveju, kai kalba eina apie nehemo, geležį iš augalų. Taigi, valgykite žalias lapinės daržovės ir jūs gausite daug geležies ir jūsų kūnas paims iš ten tiek, kiek jam reikalinga. Skamba tiesiog puikiai, pakalbėkime apie papildus. Kas nutiks, jeigu mes valgysime viską, kas papuolė ir tiesiog papildomai vartosime vitaminus ir maisto papildus? Ar tai mūsų kūnui taip pat bus naudinga ir gerai? Žinoma, žmonės gali vartoti įvairius multivitaminus ir papildus, tačiau visi tie sintetiniai vitaminai, kurie juose yra, jūs ir taip juos gaunate valgydami vaisius, daržovės ir kitką. Manau, kad jums reikia papildomai vartoti vitaminą B12. Ir jeigu jūs negaunate pakankamai saulės šviesos, jums papildomai reikalingas vitaminas D. Tačiau be to visi likę vitaminai ir nutrientai tokie kaip pavyzdžiui vitaminas C arba vitaminas K ir kiti, juos jūs gaunate iš augalinės mitybos. Aišku, tai geriau nepasikliauti vitaminais ir tiesiog valgyti sveiką maistą. Taip, būtent taip. Vienintelė išimtis yra vitaminas B12. Jis puikiai įsisavina ir dirba mums papildo formoje. Apie vitaminą D, jeigu jūs gyvenate tropikuose, jums nėra dėl to jaudintis. Tačiau jeigu jūs gyvenate kažkur, pavyzdžiui, šiaurinėje Europoje, kur saulė galbūt netokia nuspėjama, galbūt jums prireiks vitamino D papildo. Daugelis žmonių galvoja, kad didelė tipinių vakarietiškų ligų dalis susijusi su mityba. Tokios lygos kaip diabetas, aukštas kraujo spaudimas, širdies ir kraujagyslių lygos, visos jos buvo paveldėtos ir dėl to kalti genai, arba tiesiog nesėkmė, arba kad tai normali senėjimo procesų dalis. O kaip jūs galvojate? Mes matome šias ligas šeimose ir jos pereina nuo tėvų vaikams, tokie kaip diabetas arba širdies ir kraujagyslių lygos. Tai verčia kai kurios žmonės galvoti, kad dėl visko kalti DNR, mūsų genai. Tačiau mes perdodame vaikams ne tik DNR arba genus, mes perdodame ir patiekalų receptus, mes pripratiname juos prie skonio ir polinkių susijusių su maistu. Būtent šie įpročiai daro įtaką ligų vystymuisi labiau nei genai. Reiškia, kad pas mus yra jėgos tam, kad patys padėtume savo, o ne kaltintume genus. O taip, jūs galite gyventi šeimoje, kur pas visus buvo diabetas, ir jeigu jūs laikotės pilnavertės augalinės mitybos ir dar netingite užsirišinėti raištelių ir išeiti gatvę geram prasibėgimui, jūsų tikimybė susirgti diabetu labai stipriai sumažėja. Leiskite man užduoti jums paskutinį klausimą. Ką jūs galvojate apie labai populiarią keto mitybą ir paleo mitybą? Ar jos iš tikrųjų tokios naudingos? Kas keli metai atsiranda nauji mitybos variantai, turintys žemą angliavandenių kiekį, ir dabartinė vadinasi ketogeninė mityba, ir ji iš tikrųjų yra klaidinga, nes yra daugybė kitų gerokai sveikesnių būdų sulieknėti. Ten sako, tam, kad sulieknėti, reikia tiesiog pašalinti visus vaisius ir visus grūdus, pupeles ir krakmolingas daržovės. Ir jeigu jūs nevalgysite jų, jūs automatiškai prarasite didelę raciono dalį. Ir tai iš tiesų galės padėti sumažinti svorį. Na, tai tiesa. Tačiau svarbu suprasti, kad pašalindami tokius naudingus augalinius produktus, jūs taip pat negaunate naudingo antioksidantų, kurie yra juose. Produktai, kurie jums pasilieka, tai iš esmės mėsa ir gyvuliniai produktai, tokie kaip dešrelės, dešra, jautiena ir bekonas. Visi šie produktai susiję su padidinta kai kurių formų vėžių.
vėžio rizika, padidėjusią širdies ir kraujagyslių ligų rizika. Kai mes žiūrime medicinos tyrimo rėmose į žmonių cholesterolio kiekį, kurie laikosi panašios mažai angliavandenių turinčios mitybos, tai pastebime, kad cholesterolis pakyla kartais iki dramatiško lygio. Todėl tai rizikingas variantas. Plus, kai žiūrite ilgoje perspektyvoje, liekni žmonės tai ne tie, kurie laikosi keto mitybos. Patys liekniausi žmonės tai tie, kurie laikosi sveikos veganiškos mitybos ilgą laiko periodą. Todėl aš skatinu žmonės tai daryti. Tai skamba iš tiesų puikiai. Labai ačiū už jūsų laiką ir už tai, kad atsakėte į visus mano klausimus. Dar kartą ačiū už galimybę čia atvažiuoti mokytis pas jūs ir jūsų visą nuostabią komandą. Aš padarysiu viską, ką galiu, kad kaip įmanoma daugiau žmonių visame pasaulyje išgirstų apie augalinės mitybos jėgą, ypač tarp rusiškai kalbančių žmonių. Ačiū, daktare Barnardai. Dėkoju, kad prisijungėte prie mūsų čia, Vašingtone. Linkiu jums viso ko geriausio. Ačiū.